Julius Urbonas, iki 85 kg, priešininkas irgi tvirto sudėjimo, būtų panašiai sudėti, tačiau Julius turi daugiau patirties, tikėtina ir techninis pasiruošimas Julius yra geresnis, jis sportuoja Šodan klube, ten su tikrai pačiais geriausiais tituluotais sportininkais Šodan klubo rinktinė pas Luko Kubilių. Čia, o štai, mokytis pataiko keliu Juliui į raumenį įdos, bet aišku, tai to vieno smūgio neužteks. O, puikus dvigubas Malašių Geričių Dan šuolėje. Na, Julius tikrai kontroliuoja šitą kovą. Skauda vokiečiui, jis jaučia, kad pataiko, puikiai išjuda iš šonus, iš smūgio ašies. Uči Malašį vis pabando. Na, gerai, tikrai įvairi technika, o puikiai, super greitas iš Šeiro Malašį. Malašį Džiodan. Vokietis yra šiek tiek, sakyčiau, sutrikęs, šiek tiek išsigandęs. Julius tikrai parodė jam ir jėgą, ir pataiko į korpusą, ir parodė, kad yra pavojingas ir galvą gali, bet kada išrauti smūgio, tai... Ir dabar liko minutė, vokietis stovi, priešinasi, atsako, tačiau atrodo, kad čia tiek. Na, dabar Julius jau užsivedė pabaigui, nori išspręsti reikalus po pabaiginį laiką. Tikriausiai jam tai ir pavyks padaryti, nes liko pusė minutės. Jam svarbu dabar neprasileisti tokio netyčiuko ir atsilaikyti. Taip ir toliau atakuojant, išsaugoti tą tempą. O, pargriuvo netyčia, iškliuvęs. Aišku, tai nėra labai malonus epizodas, bet tai tikrai nei taškas, nei minusas. Vokietis atsilaikė, išstovėjo. Ir labai paprastai vertinant, aišku, Juliaus turėtų būti pranašumas iki vaizdus, bet taškų nėra, galėtų būti ir lygiosios. Taip, trys teisėjai parodo pergalę skiria iš karto Juliui. Julius Urbonas laimi šią kovą, keliauja į pusfinalį, sveikinam. Tikrai puikiai, galinga kova. Sveikiai, kad jis klausyti, kad Vytautas Kovaldis.